Susipažinkite su Fogiute Pro Bombi Styler, kuris džiovindamas iškart formuoja tavo plaukus. Tai patentuota Bombi Styler dvipusė šepečio technologija. Puikiai ištiesinsite net labai pasipūtusius plaukus. Iš vienos pusės išvysite natūralaus šerno ir nylon šerelius, kurie garsėja kaip labiausiai suteikiantys žvilgesį ir apsaugantys plaukus. Užtikrina mažą temperatūrą ir greitą formavimo laiką. Įmontuoti infraraudonieji spinduliai, nukreipti į galvos odą, skatina naujų plaukų augimą, uždaro plauko žvynelius. Neigiamų jonų generatorių, formuodamas prisotina plaukus milijonais jonų. Džiovinti, garbanoti, tiesinti. Su vienu prietaisu dar niekada nebuvo taip lengva.